Kalendorinės papročiais, tai žymiai yra mažiau. Pavyzdžiui, žinote puikiai, kad Dzūkijoje labai daug buvo advento žaidimų. Ten visas tas yra paprotys. Ir galima rasti kai kurios variantus daugiau arčių Dzūkijos Marijampolės, daugiau krašte. Tai tarkim, yra Ojašiuosiu pas motulę, Ojašiuosiu pas poniu yra ten Dzūkijoje, čia Ojašiuosiu pas motulę. Tai tiesiog advento žaidimas, kada ateina, reiškia, apsimeta tarsi, tai buvo piršlybų irgi tokios imitacijos, tarsi laikas tas adventas, labai daug piršlybinės tematikos. Ir kažkas tai vaidindavo, ne va, piršlį ir ne va, jaunikį, o čia sėdi, va, mergaičių tuntas, viena vaidina motiną, na ir ten ateina, jie dainuoja, ateina, tam, reiškia, aš juosiu pas tų polių, kuri turi daug dukrelių ir man reikia vienos ir ten prasideda dainuojant dėrybos, kad jie nori vieną gauti. Ir paskui ten duoda arba neduoda, jeigu duoda, tai pasima, išsiveda, kitas paskui ateina tas jaunikis. Jeigu neduoda, tai, nu, žodžiu, tada vėl bando, jisai po kažkiek laiko, reiškia, po kitų, kad vėl jisai gautų tą dukrą. Paskui, kas įdomu, prisėdo mergelių suolas, irgi yra iš Marijampolės krašto. Paskui, iš kur svečiai atvažiavo, va, tie žaidimai, kurie mes galvojam, kad yra grinai dzūkiški, jie yra ir šičia. Čia dzūkų dar paralelių labai daug Aukštaitijoje yra, bet vat, Žemaitijoje jie dar esi beveik nieko, išskyrus žiedą. Ką ten ant pečios, o čia va dar kažką tai tokio su dainavimu, kai vyrasti. Bet aišku, kuo dar pasižymi su valkiečiai, ko lieks kits neturi kalendoriniuose papročiuose, šyvio šokdinimas. Tai va šyvio šokdinimas yra Vilkaviškio to rajono vakarinė dalis. Dabar labiausiai stipri ta tradicija, jinai kaip rekonstruota, gyvuoja po šiai dienai apie Gražiškius. Ir tai yra paprotys nuo Kalėdų iki Trijų Karalių. Nuo antrosios Kalėdų dienos, tai yra persirengėlių iš esmės vaikštynės. Ir pagrindinis personažas yra šyvis. Tai yra baltas arklys, kurį galima padaryti vairiai. Daro kaip raitelį, čia tokia tarsi maketa įsisėda į tą, vadinasi, tą tarsi arklį. Gali užsimest ant savęs pats būti tarsi kaip arklys, gali dviese būti, reiškia, su keturiom tarsi kojomis. Bet šito negana, nes, reiškia, yra dar daugybė tas vita. Pirmiausia, eina paklausikas su šlavėjimu. Tas šlavėjas toksai, kuris pačiuoja kelią ir jie ateina į trobą ir jie klausia, ar galima šyvį šokdinti. Tada, jeigu sako, kad galima, tada ateina kareivis. Apsirengia kaip kareiviai ir mes nufilmavę esam, atgailą neatsivežiau šito įrašą iš Gražiškių, kaip jie ten sustoja, taip gardingai prie durų su savo tais vardais ir jie dainuoja dainą. Ir aišku, ten tie vyrukai labai klausų neturi, jie labai baisiai dainavo tą dainą, bet nesvarbu, kai šeimininkai tada išeina laukan. Kada šeimininkai išeina laukan, tada visa svita tvaro. O tas vita, tai reiškia, tas pats šyvis atšuliuoja, o šalia ten yra visokie velniai, visokios meškos, ten gervės, žydai, nu, žodžiu, visokių tenai pilna yra. Ir jie va, visi tokie, pirmiausia, jie puola šokdinti tos šeimininkus, apskritai ten svarbiausia apšokti tą visą kiemą. Anksčiau tai įleisdavo ir į trobą, nes svarbiausias dalykas, kad šyvis peršoktų per suolą. Ir tas suolas, tai aišku, va, peršoka per tokį gerai, pastato per aukščiau, kad dar aukščiau ir kuo aukščiau, to geriau. Tai seniau sakydavo, kad net į trobą, kai įleisdavo, tai šokdavo ir per stalą. Tai vienas ten gyrėsi, aš buvau toks šyvis, kad man net meškos nereikėjo, tai reiškia meškos, kad atsiremti. Meška atsigula, jis atsiremė, sako, aš ir ant spintos galėdavo užšokti maždaug. O dabar, kai mes buvom filmuoti, tai tiesiog, kadangi jaunimas perėmė, jie baisiai padūkė ir tenai užlipa velniukai ir ant stogų ir visur, žodžiu, tai jau jų nebesileidžia į trobą, tik tai visas veiksmas laukia vyksta ir ten, aišku, tada šeimininkai turi pavaišinti. Jau ta visa svita, kurie apsilankė kažkuo tai. Na ir tada tas veiksmas reiškia, kad bus labai laimingi metai. Reiškia, jeigu jau šyvis apsilankė, tai jau Kalėdų visiems tiems metams, ir kadangi tai trukdavo iki Trijų Karalių, tai gero ten 10 dienų, tas visos tos vaikštinės, jie apeidavo daug kainų, tas šyvis.
reiškia ta grupė. Kartais viena šyvė grupė su kita grupė susitikdavo ir panašiai. Tiesa, vieną labai įdomų variantą radau, kad, reiškia, būdavo netgi, kaip čia tas muzikantas, jo, kuris buvo Vilkaviškio, čia tarpukario Lietuvoje, buvo muzikantas, kuris kartu ir grodavo, ir šokdavo, pūsdavo dūdelę, muždavo ant nugaros pritaisytą būgną su lazdele, prie kurios pririštas virvutės galas, kuris prie jo kulno pritvirtintas. Aš žodžiu, tam buvo labai toks irgi įdomus personažas. Na ir dabar, tiesa, o užkavienį beveik nėra to, tokių vaikštinių skirus lašininis ir kanapinis. Jie čia irgi muždavosi šitam regione, bet daugiau ten tokių persirengėlių žmonės ir nežino.